Tailandietis Samran Vilniuje įsikūrė prieš keletą metų. Jo pažintis su mūsų šalimi prasidėjo Vilniaus universitete, kur akademinėje aplinkoje jis pasakojo apie Tailando tradicijas, filosofiją, istoriją, politiką. Po kiek laiko jam kilo idėja su lietuviais pasidalinti Tailando tradiciją, kuri naudinga mūsų sveikatai. Tai tajų masažu. Pažiūrėkime. Tradicinis tailandietiškas masažas savyje slepia gilią filosofiją, holistinį požiūrį į kūną ir šiek tiek magijos. Priešingu atveju neįmanoma būtų paaiškinti, kodėl po masažo visi jaučiasi pakilėti, veidai švyti, o žmonės jaučiasi laimingesni. Tailandietiško masažo atsiradimo istorija susijusi su rytų filosofijomis – budizmu ir induizmu. Manoma, kad šį masažą sukūrė asmeninis Budos gydytojas. Senovėje tajų masažas buvo prieinamas tik aukštuomeniai, nes jį laikė gydomąją priemonę. Tailandietiškame masaže susijungė 4 elementai – vanduo, oras, žemė ir ugnis. Visi šie elementai egzistuoja kiekvieno mūsų kūnuose. According to this philosophy, our body created by. Nesunku suvokti, kad šie elementai organizme turi išlaikyti pusiausvyrą. Jeigu atsiranda disbalansas, pasirodo ir koks nors susirgimas. Masažuotojas gali atkurti šių elementų pusiausvyrą žmogaus organizme. Tailandietiško masažo metu naudojamos įvairios žolelės, kurios irgi padeda grąžinti 4 elementų pusiausvyrą. Taip pat tailandietiško masažo specialistai atsižvelgia į 3 svarbius dalykus – energetinius kanalus, kurie driekiasi per visą žmogaus kūną, energiją, kuri cirkuliuoja kūnu, ir atitinkamus įvairiose vietose esančius taškus. Masažuotojas žino apie energetinius kanalus, kūno taškus ir visų kūnų srūvančią energiją. Atliekantis tailandietišką masažą žino, kaip palaikyti kūne balansą. Jie gali padėti konkrečiam žmogui. Perėmė 1000-metę patirtį, pritaiko ją konkrečiam žmogui. Tajų masažas yra vienas seniausių pasaulyje. Jis išsiskiria iš kitų tuo, kad atsipalaidavimas užtrunka ilgiau nei kelias valandas, kaip kitose masažuose. Masažo metu atsipalaiduoja visos kūno dalys, net labiausiai įtempti raumenys. Manau, kad tajų masažas ypač naudingas šaltose kraštuose. Raumenys susitraukia nuo šalčio ir po kurio laiko atsiranda tam tikras raumenų sustingimas. Vakariečius dažniau puola ir stresas, kuris labai didina raumenų įtampą nugaros pečių srityje. Tad smarkiai atpalaiduojantis tajų masažas šiauriečiams turėtų ypač patikti.
Salatai tajų masažo salonas įsikūręs Vilniaus senamestyje, Gaono gatvėje 1, kampas Dominikonų gatvė 15, šalia Stikliai viešbučio. Užsukite patirti atsipalaidavimo paslaptį, kad pasiektumėte kūno ir proto harmoniją.